Labadiena, kviečiame pasiklausyti gruodžio 4 dienos aktualijų. Nemažai kalbų politikos arenoje sukėlęs klausimas, kas taps naujosios vyriausybės kultūros ministru, vis dar neišspręstas. Nors premjeras Algirdas Butkevičius dar praėjusį penktadienį pranešė turys visus kandidatus į ministrus ir šią savaitę žadėjo paviešinti jų pavardes, kandidatas į kultūros ministro postą iki šiol neatskleistas. Nors premjeras tikina, kad kandidatai kultūros ministrus prezidentei pateikė, prezidentūra oficialiai paskelbė, kad prezidentė jokios kandidatūros nėra gavusi. Neoficialiomis žiniomis darbo partija kultūros ministro postą pateikė du kandidatus – Seimo narius Kęstutį Daukšį ir Šarūną Birutį. Tiesa, paskirtasis premjeras atmetė mažiausiai tris žinomas kandidatūras – etiketo žinovo Giedriaus Drukteinio, aktoriaus Juozo Gaižausko bei renginių organizatoriaus Tado Rimdžiaus. Šį mėnesį sukanka 20 metų, kai 1992 gruodžio 30-ąją Lietuva ir Baltarusija Minske pasirašė susitarimą dėl diplomatinių santykių užmezgimo. Tačiau dviejų šalių diplomatinių santykių 20-mečiui paminėti šiandien surengta spaudos konferencija, kurioje Baltarusijos Respublikos nepaprastasis ir įgaliotasis ambasadorius Vladimiras Dražinas įvertino drauge šalių nueitą kelią ir bendrus laimėjimus bei ateities perspektyvas. 20 лет – это уже зрелый возраст, что за 20 лет мы прошли… 20 metų – tai brandus amžius. Per šį laikotarpį mes nuėjome ilgą ir sudėtingą kelią. Tačiau dabar aš įvertinu labai pozityviai. Abi šalis, Lietuva ir Baltarusijos Respublika, kaip kaimynės padarė labai daug. Ir ačiū Dievui, visi nuveikti darbai leidžia mums drąsiai žvelgti į ateitį. Ekonominė veikla tarp mūsų šalių yra daugias sluoksnė. Ir šiandien tai patvirtina daugybė pavyzdžių. Pirmiausia, tai prekyba, kuri vyksta abiem pusėms naudingomis sąlygomis. Galime pasidžiaugti, kad šių metų prekių apyvarta tarp mūsų šalių siekia 1,5 milijardų JAV dolerių. Nuo šiandien visa mokyklų bendruomenė supažindinta su tobulos mokyklos vizija, naujausiomis priemonėmis padedančiomis veiksmingai ir įdomiai mokytis bei mokyti. Vilniaus jėzuitų gimnazijoje pradėtas Samsung inicijuotas projektas, atidaryta pirmoji Baltijos šalyse išmanioji klasė. Joje mokymui naudojami darbastaliai su klaviatūromis, elektroninė lenta, specialios krovimo stotys, planšetiniai kompiuteriai su specialiai pritaikyta mokymo medžiaga. Klasėje įdiegti technologiniai sumanimai mokantis ir konsultuojantis gimnazijos mokytojus. Tikimasi, kad mokomasis turinys ir naujausios technologijos ugdymo procese ne tik padidins mokinių motivaciją, bet ir pagerins jų mokymosi rezultatus, bei taps puikia paskata tokias klases ateityje rengti kitose mokyklose. Sportas. Atletų rezultatus kelbinti svetainė allathletics.com paskelbė praėjusių metų geriausių pasaulio lengvaatlečių sąrašą. Jame Lietuvos lengvaatlečiai patenka tarp geriausių. Štai pasaulio 7-kovės 5-kovės rungties reitinge olimpinė vicečempionė Austra Skujytė užima trečiąją vietą. Šiais metais Europos vicečempionu Helsinkyje tapė šuolininkas į aukštį Raivydas Stanys reitinge 26-oje vietoje. O Rytis Sakalauskas sprinterių klasifikacijoje užima 51-ąją vietą. MHL ledo ritulio lygo šiaurės vakarų diviziono rungtynėse vakar vakare Vilniaus Baltika klubas antrą kartą nugalėjo Platiną Kišiniov ekipą iš Moldovos. Rezultatu 3-2. Pirmosiose rungtynėse Baltika be vargo net 7-0 sutriškino svečius. Po antros pergalės prieš Platiną Kišiniov ekipą Baltika, turėdama 37 taškus, dalyjasi 5-6 vietomis su Dmitrov ekipa. Artimiausios rungtynės gruodžio 8-9 numatomos su tuo pačiu varžovu iš Moldovos. Na ir kokie gerai numatomi rytoj? Sinoptikų duomenimis ir toliau šalyje daugės debesų, daugelėje vietovių pasniks, gausiau prie jūros, pietryčių vėjas, perinantis į pietvakarių, pūs 4-9 metrų per sekundę greičiu, naktį oro temperatūra kris iki 3-8 laipsnių šalčio, dieną nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos. Kągi šiandien tie geros likusios dienos.